Sveikinam varžovus su pergalė. Daug apie šias varžybas negali pakalbėti, nes nu, mes atrodėm tragiškai ir ką aš noriu pasakyti Hebrai, kad varžybos laimimos, kai tu dengiesi bent kažkiek, o kai laisvi varžovai mėto belekas, taip ir gaunasi tada. Nu, tai sveikinam, kurie pataikė, daugiau šį sezoną vyrai nepykė, to Versailles'as taip nebepataikės, nes neįmanoma geriau mesti, tokia yra realybė, bet jeigu susidengtumėm, jie nemestų. Tai va, plus pas varžovus nebuvo Juliaus Vylovo, kuris va, yra tikrai jų lyderis komandos, tai manau sustiprintų komandą, kai grįž, bet sudaužė kupobolius mums, tai va, tai su to ir sveikinam. Labas vakaras, varžybom ruošiamės, klientai ruošiam, prisijungia keli žaidėjai, varžybos tikrai įtemptos, geros, kovingos, iš tikrųjų net nežinau, kas sprendėsi dėl laimėjimo, tiesiog vieni biškai atitruko, kiti pasivijo, iš tikrųjų buvo apylinga kova, tikrai labai geros varžybos, tai va varžovas stiprus ir sėkmės, čia dar tik pradžia yra sezono, tai džiaugiamės kiekvieną pergalę, kiekvieną taškeliu.